Pamokos tema – Marcelijus Martinaitis – lyrika. Lietuvių literatūroje kalbama tikrai apie viską – praeitį ir dabartį, meilę ir skausmą, liūdesį ir džiaugsmą. Kalbama ir apie žemdirbių dalę. Ši tema aktualiausia būtent Marcelijus Martinaičio kūryboje. Marcelijus Martinaitis – tai poetas, eseistas, vertėjas, kūryboje perteikiantis žemdirbių kultūros patirtį. Gimė Paserbentyje, Raseinių rajone.